O dabar jūs turit progą klausytis 10 geriausių 10 geriausių lietuviškų dainų ir muzikinės naujienos. 10 geriausių. Taip, gerbiamieji, 10 geriausių lietuviškų kūrinių. Studijoje prie mikrofono aš Vytautas. Sveiki, prabėgo savaitė, žiūrime, kas tope naujo. O aš sveikinuosi su atlikėja Adrina. Labas, Adrina, ir noriu iš karto paklausti, sakyk, kuris metų laikas tau yra arčiausiai širdies, nes prasidėjo pavasaris, ar pavasaris, sakytum, tau yra pats geriausias, mieliausias metų laikas? Tai sveiki, taip. Būtent pavasaris, nes yra mano gimtadienė. Tau apskritai, koks gyvenimas labiau imponuoja? Ar tas šėlsmas, judesys, visą laiką vis kažkoks tai veiksmas, ar labiau norisi to ramumo? Veiksmas, būtent veiksmas. Aš šiaip esu labai judri, tai aš vienoje vietoje stovėti negaliu ir man neišeitų, nors kiek aš tau reikia veikti daryti, tai tiek. Dar toks klausimukas. Adrina, tai yra tavo sceninis vardas, ar tai yra tavo gyvenimo vardas? Sceninis. Kodėl toks? Oi, žinau, kad net pati atsakyti negaliu, tiesiog sutrumpintas. Ir mano vardas yra Adriana, jis man be proto yra gražus. Tai aš jo ir slėpti taip nenorėjau labai, tai tiesiog vieną rajoną sutrumpinau ir taip ir vagavosi. Tai čia tu sutrumpinai, ar kažkas kitas ėmė ir pasakė, žinai, Adriana, tau vis tiek scenoje reikia trumpesnio vardo, tai trupučiuką mes čia apkarpom. Aš. Gerai, viskas aišku su sceniniu vardu, o dabar pasakyk mūsų klausytojam, daina, dainavimas, muzika, kaip visa tai atsirado tavo gyvenime? Tai aš manau, kaip ir dauguma kitų atlikėjų, nuo pat mažumės aš dainuodavau, šokdavau, veikdavau visokį būreliai, dainavimai, užsiėmimai, taip pat baigiau muzikos mokyklą ir tiesiog gimiau jau su ta daina ir taip ir tęsėsi. Tai į muzikos mokyklą nuo mažų dienų, kaip suprantu, ar ne, pradėjai eiti? Taip. Kas tau mieliau? Dainavimas, muzikavimas, instrumento, kurio nors valdymas? Dainavimas. Tikrai dainavimas. O tekstai, kuriuos tu paverti dainomis, ar jie yra tavo pačios, ar kažkur tai kažkas tau sako, va, turiu čia tokį neblogą tekstą, belieka tik tais jį sudainuoti? Pati savo dainoj pati kūriau žodžius ir man visai lengvai sekasi, tai va. Tekstai, žodžiu, yra tavo pačios parašyti, sukurti. Taip. Gerai, tada kitas klausimas. Kaip prie viso to dar atsirado ir Donatas Jones, kuris, na, niekam nepaslaptis, jeigu prikiša savo pirštus, tai yra sėkmės garantas. Čia labai faina istorija. Kai žengiau žingsnį į naują gyvenimą, tuo ir baigėsi mano dainavimas ir tiesiog nežinau, kuria kryptimi manai. Ir atsiūnus reikia garsiai kambarį, tau pasakiau, Dieve, prašau, atsiūs man kokį ženklą, ką man toliau daryti, ar dainuos, ar nedainuos. Ir būtent tiesiog Donatas pakomentavo Instagram'o mano video, kaip dainuoju. Ir supratau, kad taip, čia ženklas, reikia kažką daryti, tai jokių abejonių net nebuvo. Ir išpildžiau savo svajonę. Tai čia Donatas pasiūlė, sako, gal kažkokią tai dainą va, pabandom kartu suregsti, rašyti, išleisti, ar iš tavo labiau buvo pusės iniciatyva, tiesiog reikėjo to tokio palaikymo. Iš mano pusės. Donatas tiesiog parašė, kad turi puikų balsų tembrą ir aš pati jau tos iniciatyvos, kad viskas reikia daryti. Sakyk, jeigu kalbant apie patį stilių, atlikimo stilių turiu omenyje, kuris tau yra arčiau širdies, ar apskritai galima sakyti, kad Adrina jau štai žengdama ant scenos žino, kokio stiliaus dainas norėtų labiau atlikti? Taip, žinau. Aš nuo pat mažumės klausydavau 80-90-ųjų stiliaus muzikos. Tai man kraujį širdį įaugęs tas stilius ir aš pati šitą stilių norėjau dainuoti. Tai vadinasi, tas stilius, kuris būtent ir labai yra jaučiamas tavo debiutinėje dainoje, tai nėra atsitiktinumas, nes paskutiniu metu kažkaip iš tikrųjų galim sakyti, kad ratas apsisuko gyvenimo ir daug kas irgi grįžta prie to gero patikrinto,
laiko patikrinto stiliaus, bet tai buvo būtent tavo, na, kaip tu sakai, mėgstamas stilius ir jis jau iš anksčiau, ar ne? Ir tu tokį stilių norėtum ir išlaikyti ateityje, kaip suprantu. Taip, taip, būtent tokį. Daina mintise yra tavo debiutinė daina, jeigu neklystu, taip ar ne? Taip. Tai sakyk, kodėl būtent šią dainą pasirinkai savo debiutui ir taip pat kaip ji gimė, kada buvo parašyta ir kokią žinią tu savo klausytojam tu nori perteikti. Ai, tai daina gimė. Tikrai negalvoju, kad tuo metu, kai kūriau dainą, žodžius taikiau savo. Tai tik atvirkščiai buvo, kai dainą kūriau, galvoju apie žmonės, jų išgyvenimo emocijas, kaip jie jaučiasi vienokio ar kitokio atveju. Ir taip žodis po žodis susidėjo, bet taip pat neslėpsiu, kad dabar kai kurias vietas dainos galiu priskirti ir savo, bet apie tai garsiai dar nelengusi kalbėti. O ką galiu pasakyti žmonėms, tai kad ačiū, kad klausot. Žinau, kad patinka ir manau, kad ateityje vis dar geriau. Žinutė dainos, kaip suprantu, ar ne, yra tokia gal, na, privati kiekvienam klausančiam savyje, gal reikėtų ar ne, rasti tai, ką jinai neša, jeigu gerai supratau tave. Taip. Mintis. Taip, aš tą dainą galiu pasakyti kitiem, kad vertinkas buvimo šalia vienas kito. Artumas labai svarbus, ar ne, ypatingai šiomis dienomis? Taip, būtent. O sakyk apskritai, ar esi tas žmogus, kuris, kaip būna, kartais sako, ai čia svajotoja ir paskendusi savo mintyse, ar tu pati dažnai paskesti savo mintyse? Labai dažnai, labai, kiekvieną dieną. Ar išlieka tas prioritetas, tikslas, kai vis tiek, jau kai tu žengi pirmą žingsnį ir štai pristatai debiutinę savo dainą, aš tikiu, jog apetitas kyla bevalgant, tai ateityje dar bus ir kitos dainos. Ar tikslas, prioritetas, kaip minėjau, išlieka tai, kad jos būtų tavo pačios sukurtos, tekstai parašyti tavo pačios, ar nėra to tokio užsibrėžto tikslo ir tekstai gali būti ir kitų parašyti? Aš manau, man būtų fainiau, kad tekstai būtų mano rašyti ir tam tikrų išgyvenimų ir smagiau dainuoti ir kažkaip labiau gal jauti tą dainą. Tavo ar ne pačios sukurti tekstai yra, kaip tu sakai, vis tiek artistui labiau suprantami ir lengviau perteikti klausytojam tą mintį. Taip. Stilius, kaip suprantu, yra ar ne ir toks savotiška šokio aikštelė. Tai mums beliks tik tai sulaukti, žinoma, kada bus galima toje šokio aikštelėje apsilankyti. Ir kol kas belieka tik tais pakviesti pasigarsinti namuose savo radio imtuvus ir klausant šią tavo debiutinę dainą pašokti, pajudėti. O ateities planų yra, kada gali jau ir kita daina pasiekti klausytojus? Kad antra daina, jinai tikrai žinau. Tai viską ar ne padiktuos ir pandemija greičiausiai, ir tai, kad reikia įkvėpimo atlikėjui irgi, kada užsidaryti įrašų studijoje, ar to įkvėpimo nebūtina? Aišku, kad būtina įkvėpimas, bet kuriuo atveju būtina. O kas yra tavo geriausia mūza? Negaliu pasakyti. Nėra tokio, kad va, kai kartais sako, man reikia ten atsisėsti, pasidaryti arbatos ir žiūrėti į banguojančią jūrą. Tai adrinai nebūtina, ar ne, nuvažiuoti į pajūrį, kad parašyti dainą? Visiškai ne. Tai ką, aš palinkėsiu tada, kad ta mūza tave lankytų ir toliau, ir taip netikėtai gimtų ne tik tais dar ir antra daina, bet taip laikui bėgant susidėliotų albumas ir sėkmės, laukiant, kada bus galima jau tavo dainą išgirsti šokio aikštelėje, nes ji to verta. Šiandien ačiū tau už pokalbį ir skubam klausyti tavo dainos. Ačiū labai, iki. Iki malonaus, kalbėjome su atlikėja Adrina, kuri pristato savo debiutinę dainą. Mintyse už ją balsuoti galite mūsų internetinėje svetainėje fm99.lt. Balsuok internete www.fm99.lt. 10 geriausių.